Tai Mindaugai, kaip surasit motivaciją šitom rungtynėm ir kas gali paskatinti kovoti dėl pergalės? Visiems aišku, kad nelaimėsime nei medalių, nei kvalifikuosime į olimpines žaidynes. Ir kaip ir tos rungtynės, kaip ir sakiau po rungtynio, ši emocija apie nieką, bet pasikartosiu, matėte, kiek daug fanų atvažiavo, kiek jūsų atvažiavo galų galę, žmonės aukoja tos tokius didelius pinigus atvažiuoja palaikyti mūsų, tai vien dėl jų, vien dėl tų geresnių emocijų Lietuvoje privalome sukovoti ir man asmeniškai atrodo yra didelis skirtumas, ar grįžti su trim pralaimėjimais paeiliui ir nuleistą galvą, ar išlikti garbingiam iki galo, laimėti tas dvi likusias rungtynes ir išnamo šiek tiek geresniam nuotaikom. Yra dar ir tie FIBA taškai, kurie gali lemti vėliau grupės olimpinėje atrankoje. Ar tai reali paskata, ar daugiau butaforija? Nežinau, nes matėme, kad dažnai, kai tos grupės yra skirstomas, kartais tu iš žemesnės vietos gali gauti teoriškai geresnę grupę. Nesikoncentruojam per daug mes į tuos taškus. Be abejo, galbūt federacijai kažkokia pliusė ir aš net nežinau, bet sakau, dabar turime sukovoti dėl sergalių. Kokį vakar įspūdį paliko Slovėnijos rinktinė Luka Dončičiaus emocijos? Aš manau, jis pats viską teisingai pasakė, kad truputuką per daug buvo emociškas. Vakar, manau, teisėjai apskritai taip gan griežtai baudė abi komandas, kas gal nėra iki galo įprasta tokio svarbumo rungtynėse. Įdomu, kaip teisėjai reaguos šiandien, nes, na, Slovėnijos komanda yra ta, kurie ieško baudų, kurie metą daugiausiai baudų, man atrodo, čempionate. Tai žiūrim mes labiausiai dabar save. Kaip atrodo tas vakaras po pralaimėjimo, tada kita diena, kaip komanda reagavo, ką kalbėjot gal? Na, be veidų visi vaikščiojo, žinau, ir dar dabar. Aš manau, kad čia tokie pralaimėjimai nepasimiršta per vieną, dvi dienas. Kai viskas dėliojosi ir žaidėme gerai, ir čempionatas labai svarbu, kad dar susidėliotų tos vadinamos kortos. Ir viskas labai mums gerai sukrito. Tik tai patys nesustavėjom. Ar kalbėjo tarpusavį, kažkoks buvo susėdimas, kad apsitartumėt, kažkaip pasikalbėtumėt, padrasintumėt gal vienas kitą, kažkaip įkvėptų? Vakar treneriai nusprendė neįti salę, kas man buvo geras sprendimas truputėlį, kad atsėt nuo grįžinio. Turėjome bendrą vakarienę kartu, išvažiavome, šiek tiek prasiblaškėme ir tiek. Kažkaip padrasim vieni kitiems, visi, kad yra ir jaunų žaidėjai, bet visi ganėtinai patyrė. Nėra čia ką kalbėti. Tai, kad iš karto grįžus praktiškai prasideda sezonai, pliusas padės pasimiršti, ar kaip tik sunku įeiti iš karto į naujo sezono ritmą? Na, iš psichologinės pusės turbūt gerai, kad eini žaidi, kitas etapas. Visi žinome, kad tuomet būna tokie momentai geriau būtų žimtam. Kita vertus, fizinis nuovargis nėra mažas. Vis tiek žaidžiame čia kas antrą dieną, treniruojamės ir panašiai. Žiūrint į kitus metus, aišku, neaišku, kas žais, nei kas nežais, iškart po sezono olimpinę atranką, jeigu patinka olimpiadą, iškart olimpiadą, jeigu po olimpiadą, iškart vėl sezonas, tai tas toksai krūvis yra didelis, bet patys pasirinkom tą profesiją. Matėm, kad apsilankėjai vakar toj garsioje tą gigo aikštelėje, koks įspūdis ir ar tikrai tas metimas iš pirmo kartą krito? Ne. Ne iš pirmo, bet gan greitai. Labai įdomu, atvyko ir to, kaip suprantu, to kvartalo ar miestelio mero su vicemeru, turėjome apsaugą visur apiem, pavaikščiom, parodė vietas, užlipom ant stogo, matėm, kaip vietiniai gyveno. Labai labai įdomu, labai įspūdinga vieta. Ir vėlgi smagu, kad nesėdėjau viešbutį, kad buvo toksai šansas truputėlį pasivedinti galvą. Jeigu neapsilankėt, apsilankykit, labai įdomu. Išlipusi keturių komandų, kas turi didžiausią šansą laimėti futbolo taurę? Ką laimėt? Kitų. Manyčiau, kad jeigu kaip reikėtų rinktis Amerikoje. Mes dabar matome, po mūsų rungtynių, be abejo, italai žaidė tikrai prastai, bet ir po mūsų rungtynių tas jausmas, kad jie truputų per kitą bėgį. Padarėme savo meškos paslaugą, po jiems gerą darbą. Ką man apie baudų kortus ir replikas, kad lietuvių futbolo krepšinio dievai dėl kepurėlių liežuvio? Negaliu konkrečiai dėl kepurėlių liežuvio, bet nesu aš tų dalykų šalininkas. Nelabai turbūt per karjerą esu kažką panašiau daręs, nes
dažnai tai atsisuka prieš tave. Bet čia sakau, nekalbant apie kažką, apie karjerą, bent tai buvo pritrauktas reikalas. Užsiminė, žiūrėk, kaip Italija atrodė, vis tiek turbūt apmastėt, kaip galėjo ir jums susiklostyti, ne? Kiek buvo to apmastymo, koks būtų buvęs jums kelias? Daug, normalu. Aš net nebijoju, kad Italija buvo daug pralaimėjęs mūsų priešininkas, bet sakau, lemba, negali rinktis tų varžovų. Na, nežinau, tas garbės, sąžiningumas turi būti visą laiką pirmoje vietoje. Be viso pirmo, vilkėtos marškinėlius ir garbė netidavinėt rungtynį. Šiaip aš suprantu žmonės, kurios sakė, kad galbūt reikėjo tenais vos fiksintas rungtynis, bet, nu, taip, apie ką mes kalbam, pralaimėt Ameriką. Ačiū. Ačiū, kolegai.